Sveiki! Šiandien mokinsimės, kaip atnaujinti senus kalvystės gaminius. Konkrečiai šiandien turėsim seną durų ar vartų vyrio ilgąją dalį, kuri yra nulupta nuo senų supuvusių, sutrūnėjusių lentų. Matom, yra nurūdiję varžtai, kuriais buvo prikalta. Čia viena skylutė yra tuščia, o čia buvęs varžtas, kuris yra irgi užrūdėjęs, reikės jį atsukti. Taigi mokinsimės atnaujinti tokius daiktus ir panašius. Mums reikės šiandien, kaip būtų keista, bet plaktuko reikės mažiausiai. Pagrinde mums reikės žaizdro, metalinio šepečio, vaško ir skuduro. Pradžiai nušveisim su metaliniu šepečiu rūdis, tada įkišim į ugnį, dar pašveisim ir kol šilta nuvaškuosim ir su skuduru nuvalysim, kad vaškas nebūtų apibėgęs. Ir gaminys bus nuvalytas iki maždaug buvusio ruošinio padėties, bet bus padengtas vašku, kuris leis jam nerūdyti kurį laiką. Senus metalo, geležies konkrečiai gaminius galima atstatinėti visada iki tol, kol jie nebyra gabalais, kol korozija nėra pažeidus jų, taip kad jie net byra gabalais ir neįmanoma jų niekur nei tvirtinti, nei pritaikyti. Tai tada jau nieko nepadarysi, jau jų toks likimas yra, bet kol jie atrodo gerai, kol jie yra tvirti, kaip čia, tol tikrai juos galima atnaujinti ir toliau naudoti antram gyvenimui, trečiam, penktam. Kiti metalai, sakykime, spalvoti metalai, jie nerūdyja, bet jie oksiduojasi, pasidengia paviršiaus tokią patiną. Tai ją lygiai taip pat galima su metaliniu šepečiu nuvalyti ir to pakanka. Sakykime, jeigu jums sugedo durys šiuo atveju, ar vartai, lentos sutrūnėjo, supuvo, jūs tiesiog išlupot, atnaujinot šitą metalinį dalį, pasidarėt lygiai tokias pačias medinės duris ar vartus ir ant jų pritvirtinot vėl atgal šitą. Ir jisai puikiai laikys iki kitų lentų sugedimo laiko. Kaip minėjau, plaktukas bus naudojamas mažiausiai, gal šiek tiek patiesinimui detalės, nes jinai yra linkus. Bet kalt su jo kaip į nieko nekalsim. Pagrinde naudosim šepetį, su kurio šveisim, vašką, su kurio vaškuosim ir skudurą, su kurio nuvalysim. Tai bus pagrindinis. Ir aišku, pradžiai replės naudosim, kai įkaitinsim varžtą, kad galėtumėm atsukti. Įkaitintas užrūdėjęs varžtas, jisai atsileidžia ir lengvai atsisuka. Pradžiai kišam varžto dalį su veržle į žaizdrą, kad šita dalis įkaistų. Ją ištrauksim, suimsim varžto galvutę ir atsuksim veržlę. Taip, ištraukiu, įkaito ir nusukinėju. Vienam repliam prilaikau galvutę, lengvai atsisukinėja, kai įkaitė. Jeigu jaučiat, kad sunkiai sukasi, gali dar kartą įkišti į žaizdrą, pakaitinti. Dar metalinio šepečio pagalba galim prašveisti pačiai sriegio priekį, nusivalyti nuo rūdžių. Dar dedam pakaitinti, nes pats galas sunkiai juda. Nebedaug liko. Dar kartą dedu pakaitint. Štai atsisuko. Nušveičiam ir veržlę. Kol jie karšti, imam vašką su teptuku
ir patepam ant vieno. Patepam ant kito. Jeigu gaminys yra per karštas, vaškas tiesiog pridega, nepasidengia paviršius. Jeigu gaminys per karštas, vaškas yra sudeginamas ir paviršius nepasidengia plėvele. Tai reikėtų truputį luktelt, kad gaminys būtų šiek tiek vėsesnis. Keli šimtai laipsnių. Na ir va, nuvaškavom, nuvalom vašką. Varžtas su veržle yra paruošti. Toliau turim ilgąją vyrio dalį, jinai truputį kreiva. Imam su plaktuku ant priekalo ir patiesinam. Taip, gaminys yra tiesus. Dabar galim nušveisti tą dalį, kuri buvo kaitinant varžtą. Traukiu lauk detalę. Galim nuvaškoti tą dalį, kuri yra įšilus, kuri nušveista. Su vaškuotu šepetuku visur ištrinam vašku sušildytu. Ir valom skudurėliu. Ir kišam toliau žaidrą, kad pakaistų šita dalis. Traukiu lauk detalę, jinai šiek tiek pakeitė savo spalvą, matot, čia ruda, o čia jau jinai nebe ruda, patamsėjęs metalas. Metalinį šepetį. Jo nutrinu tas rūdis, kuris nukaito. Vėl imu vašką, šepetėlį su vašku, vėl trinu vašku. Truputį per karštą, reikia šiek tiek luktelt, kad atvėstų. Matom, kad nelieka vaško, jisai nudega iš karto, tai reiškia, čia per karštą yra. Reikia palaukti, kad atvėstų, kad vaškas pasidengtų, bet ne kad sudegtų ir nugaruotų. Gerai, dedam toliau, šitą dalis nuvaškuota, kaitinam šitą, toliau, kad galima būtų šveisti ir vaškuoti. Traukiam jį lauk. Vėl nušveičiam rūdis, kurios pakeitę savo spalvą yra. Kišam paskutinę dalį, smaigalį, įkaitinam. Taip, traukiu lauk paskutinį kartą, įkaito, šveičiu priekinę dalį. Taip, dabar laukiu, kol priekis pravės, o vaškoju tą dalį, kurie jau yra pravėsus. Su metaliniu šepečiu nuvalom iki tiek, kad nebedulkėtų daugiau paviršius. Nuvalom tas laisvas rūdis, kurios yra įsigėrę, nepakeitę savo savybių, jau nenuvalysim, bet tos, kurios yra paviršiuje, atšokę, jas nuvalom ir toliau
Vaškuojam. Vašku padengiu visą paviršių gaminio, kad blizgėtų, matytųsi. Tada su skudurėliu nuvalau, nublizginu, įtrinu, kad jisai ten liktų, o perteklius vaško nusimtų. Na štai, gaminys yra atnaujintas. Jeigu mažas gaminys, jį galima vaškuoti visą vienu metu, nes jisai įkaista. Bet šiuo atveju yra ilgas gaminys, tai mes jį kaitinam šveitėm dalimis. Jį skaidėm į 3 dalis ir visas 3 padarėm iki galo. Tai reiškia, nušveitėm, nuvaškavom, nuvalėm vašką, paskui viduriniai daly tą patį ir smaigalį tą patį. Ir jisai gavosi vienalytis, visas vienodas. Šita vyrio ilgoji dalis, jinai buvo ir kreiva, ir surūdijusi, ir varžtas buvo užrūdijęs, bet dabar viskas sudėta, viskas nuvalyta, nušveista, jinai paruošta antram savo gyvenimui.